Dar praėjusiu metu spalį plungiškiams buvo pristatyta Plungės Olimpo komanda. O štai balandžio 13-osios vakarą sporto pramogų centre krepšininkai buvo pagerbti ir apdovanoti. Kaip ir dera, į pagerbimo ceremoniją atvyko gausus būrys krepšininkų, klubo vadovų, rėmėjų. Pasveikinti krepšininkus atvyko ir Plungės rajono savivaldybės meras Albinas Klimas bei kultūros ir sporto skyriaus vedėjo pavaduotojas Alvydas Viršilas. Pirmasis pasveikinti krepšininkus suskubo Albinas Klimas. Jis negailėjo pagyrų komandos vadovams ir žaidėjams. Vienu žodžiu, dėkui vyrai. Tikra šaunė. Malonu. Malonu, kad ir mano broli prisiminė. Taip, širdį ir toks malonoms, kad galbūt kažkaip tai kažkur tai esam prisidėję ir mes visi plungiškiai prie jūsų pervestos. Kartu atvykęs Alvydas Viršilas džiaugiasi Olimpo iškovotų auksu. Savivaldybės atstovai atminimo dovanas ir padėkos raštus įteikė komandos vyriausiam treneriui ir legendiniam Olimpo žaidėjui Alidui Žukauskui, trenerio bendražygiui, asistentui ir žaidėjui Evaldui Jociui. Taip pat dar 11 Olimpe žaidžiantiems krepšininkams – Gediminui Jakštui, Ovidijui Kaminskui, Mindaugui Stropui, Renatui Valaičiui, Raimondui Venskui, Tomui Domarkui, Kestučiui Kvietkui, Elvinui Gintvainiui, Mindaugui Norvaišui, Osvaldui Mačerniui ir Giedriui Jankauskui. Olimpo komandai pagelbėjo ir iš užsienio atvykęs Aaron Sherd. Deja, apdovanojimų vakarą vyras jau skrido iš Atlanto. Komandos vadovas Kestutis Kvietkus prisiminė, kad pristatant naujai atgimusi Olimpą, susirinko per pus mažiau žmonių nei šį vakarą. Džiaugiasi, kad susivienijus profesionalumui ir jaunystės energijai, Olimpas tapo auksiniu. Labai nedrasiai, kai kėlėm savo reikalavimus kažkaip tai, nu, čia bandysim, čia darysim, čia eisim. Dabar galim savo pasakyti drąsiai, kad mes nugalėjom, mes esam auksinis šių metų Olimpas ir tos prielaidos, kurios šitą pasiekti leido, tai mūsų 5 žmonių entuziastų komanda pati pradžia, tai suburta po to komanda Olimpo, kur susivienijo profesionalumas ir amžius su jaunystės energija, pavyko suburti labai draugišką komandą. Galim sakyti, nugalėjo draugystę, nes klimatas tikrai geras komandai buvo. Be pykčių kažkaip tai ėjom. Indėlis visų žmonių, čia stovinčių indėlis į komandos į laimėjimą yra vienodas. Nes vieni daug laiko daugiau praleido aikštelėje, kiti mažiau laiko, bet treniruotės šitas darbas ir po treniruočių darbas, nu, susideda į vieną bendrą kumštį. Savo sveikinimo žodį tarė prisidėjusieji prie komandos sukūrimo, išlaikymo ir palaikymo. Plungės sveikatos centro vadovas Visvaldas Nekrašas džiaugiasi, kad plungiškiai mažų darbų nedaro. Tikiuosi, kad mes išliksim tikrai stipri, darni šeima, turinčia ypatingai gerą klimatą. Ir džiaugiuosi, matydamas iš čia, linksmus, džiaugiuosi vyrais, kurie padarė neįmanomą. Aš tai pasakysiu, mes mažų darbų nedirbam. Mes esam didelis žmonės, todėl didelis darbas. Kitais metais mūsų laukia daugiau. Vakarą vedęs Gintautas Vaitkevičius nepamiršo paminėti aistringiausių sirgalių. Ir Gintė! Evalda, padaryk, jie nepadarys, negausi, jie tavo žvokė. Evaldai varydavo, keturio. Asta, nu kai be astas, jo, be astas žodauskinės. Olimpas, Olimpas. Sonato, aišku, gitvainė, nu kur jau, kur jau. Tyliausias Plungės žmogus. Dorija, aišku. Jo, darėte. Aš įsivaizduoju, kiek tau nervų kainavo. Per naktį reikėjo Achilą išgydyti su mums.
Irena, jo, į vietą, į visą kartą. Ačiū tau. Taip pat neliko pamirštas ir su meilė vėliavnešių pavadintas Viktoras Vaitkus. Po sveikinimų ir apdovanojimų visi vakaro dalyviai buvo pakviesti prisiminti įspūdingiausias varžybų akimirkas, aptarti žaidimą ir ateities planus.